Sveiki visi, gavom paskutinę užduotį iš labas ir aš asmeniškai gavau išrinkti dvi frazes, kurios man labiausiai patinka. Pirma frazė, kurią išrinkau, buvo Ovidijaus ir jis atsiuntė frazę nesipykim. Žiauri gera frazė, daug kur galima panaudoti. Ypač man atrodo, bičai dažnai gali šitą panaudoti, kur jums, pavyzdžiui, jūsų panelė parašo, gaidį pamiršai su metiniam pasveikinti ir jūs visi klaidūgi padarom, davai nesipykstam. Ir antra frazė, kurią aš išrinkau, žiauriai įdomu pamatyti bus žmogų su va tokiu džemperiu, ant kurio tai užrašyta, tai išrinkau Richardo frazę, kuris atsiuntė mums tokį pasiūlymą, kad miegu be triusikų. Žiauriai, kol aš noriu pamatyti visų tuo džemperiu. Nežinau, kai gausi šitą džempą, būtinai nusfotkink, kad siūsk mum fotkę, labai įdomu bus pamatyti. Ir ką, mano frazės dvi tokios, nesipykim ir miegu be triusikų. Labas vakaras visiems, aš esu Paulius iš humoro klubo ir čia yra Viberio video. Pridėkime, aš turiu porą atrinktų frazių, kurias noriu apdovanoti. Pirma frazė, kurią aš noriu atrinkti ir kurią norėčiau apdovanoti, aš ją labai kažkaip labai asmeniškai iš ją žiūriu dėl to, kad pats esu gavęs nekartą tokių replikų. Naudojuosi tą teisę apdovanoti Martyną, kuris atsiuntė frazę, atsirado kaimo šviesuolis. Ir dar kita, tai aš noriu Vilių apdovanot, kuris atsiuntė frazę davai selfioką. Aš tą frazę įsivaizduoju, kad kai vaikinas bendraujasi mergina, jisai kažkaip jam reikia paprašyti, kad jinai atsiųstų galbūt intymę, galbūt nelabai nuotrauką. Ir frazė davai selfioką, tikiuosi, kad įkvėps. Toliau perdam kolegom, iki pasimatysim dar kitur. Ejau, ir vėl aš, katlerioks, vėl iš savo kambario miegama, nes niekur nebeišeinu. Paskutinį metą turėjau 150 frazių. Išrinkt vieną geriausiai yra žiauriai sunku. Ir va, frazės bus tokios. Šiaip pagrindinė frazės beig visos, bent jau pusė buvo, kaip kažkas kažką sumuš, išlysk į lauką sumušim arba šok iš kokio nors rūbo. Biški per daug neigiamas. Aš atrinkau tokias frazės, kurios nėra galbūt pačios sėkingiausios, bet jos labai dažnai naudojamas bent jau mano ir čiūjų, kad ir kitų žmonių. Taigi, trečioj vietoj atrinkau Lukas, plojo atsistojus. Aš šitą žiauriai dažnai naudoju. Čia yra palaipsniui, tipo, šypsena, smiley face'as, tada juokas ir tada jau plojo atsistojus. Šiaip visai gerai galima padaryti, bus, manau, ir nupieš paveikslėlį. Tarp pirmos ir antros vietos ilgai galvau. Mano visgi mėgstamiausias, bet aš jį dėsiu į antrą vietą. Tai tavo mama irgi taip sakė. Nu, čia jau belė kur gali naudoti. Aš jum neaiškinsiu, kur gali panaudoti tokią frazę. O pirmoji vietoj, tokia jau senoga frazė, neturiu ką apsirengti. Sena, bet juokinga. Ir ypač, jeigu dar bernai siūstų vienas kitam rūtą, kuri neturi kuo apsirengti, jinai gaus džempą ir dėkui jums už visus peržiūrėt, kad visus video, kad siuntėt savo šituos. Ačiū.